Giedri ir saulėti orai dar kartą įrodė faktą, jog Lietuvos kurortai visiškai priklausomi nuo gero oro. Štai sinoptikams pranešus apie saulėtus orus, Lietuvos pajūriai užsikimšo. Net vidury savaitės Palangoje, Nidoje ir Šventojoje laisvų vietų nakvyniai nebuvo galima rasti. Ir šalia manęs yra Adelina Sabaliauskaitė, privačius būstus nuomojančios asociacijos Palangos rūpestėlis pirmininkė. Adelina, ar iš tiesų Palanga buvo visiškai pilna? Tikrai to žodžio prasme visiškai pilna. Jeigu iš penktadienio, iš šeštadienio, sekmadienio mes radome pilnus automobilius, mėgančius aikštelėse, degalinėse, leidžiamuose stovėti vietose, nemokamuose, radom žmonių, kurie neturėjo vietos, kur išmiegoti. Sako, ar kopose buvo? Kalbėta buvo, kitaip ir kopose rado jaunimo. Mes stengiamės, privatus sektorius stengiasi paimti žmonės tiesiog su vaikais, kad vaikai turėtų kur išmiegoti, nusiprausti. O jaunimas jau teko jaunimui ieškoti vietos arba automobiliuose, arba kopus. Karštasis savaitgalis buvo įtemptas ir Lietuvos kurortų gelbėtojams. Nors dar praėjusią savaitę gelbėtojai pranešė, jog rūpjūtį Baltijos jūra yra pati pavojingiausia. Ir rūpjūtį yra daugiausia skendimo, šį savaitgalį incidentų neišvengta. Šalia manęs Jonas Prožnikas, Palangos gelbėtojų vadovas. Jonai, buvo ir skendusių, buvo ir neblaivių asmenų. Visko buvo normalu, tokia masė žmonių pilna, kuri paplūdimiai užkimšti, net kopose radom žmonės, kurie neturėjo kur pernakvoti, jaunimas ypač. Tai buvo pilna, buvo skendo moterų pleže, ketvirtadienį moteris iš Maskvos, kuriam suteikėm pagalbą atidėjo medikam, paskui šeštadienį vakare apie 19 valandą nuo tilto nušoko pilietis, kur paskambino žmonės, pamatė gelbėtų ir pradėjo skęsti. Atvykus gelbėtom, ištraukėm tą žmogų, medikai apžiūrėjo, nereikėjo, jam buvo nustatytas 2,2 promilės girtumą, jis buvo nubaustas. Darbo taip pat netrūko ir smiltynės perkelos darbuotojams. Jų duomenimis penktadienį, šeštadienį ir sekmadienį į Kuršių neriją buvo perkelta apie 7000 automobilių. Sekmadienį sugrįžo į žemyną apie 2800. Reporterė Gintarė Butkienė, Klaipėda.